atsikeliu, galvoju, nueisiu į tualetą, bet žiūriu, ten jau mano draugužiai eilėje stovi, teks palaukti. Įsigando manęs, tai pabėgo nuo tualeto, panašu, kad jisai jau atsilaisvino. Jau ir vakar mačiau, bet kažkaip neatkreipiau dėmesio, gal kas nori vytintos menkės. Prie palapinės auguli. Yra gera ir bloga naujiena. Tai bloga naujiena ta, kad šiandien visą dieną kaip ir vėl praneša kritulius, lietų, debesis ir drėgmė 99%. Ir kai aš ryte atsikeliu už palapinės, net tuo nebejojau. Bet geroji žinia ta, kad rytoj, poryt ir turbūt dar už poryt bus visiška saulėta. Tai vadinasi, Nordkapą pasieksiu su saulė ir viską išdžiūsiu. Nes, nu, turiu drėgnų ir šlapių daiktų. Norisiu viską išsidžiavinti. Na ir kadangi šiandien ryte nemontavau video, nes taip ir planavau šitą miestelį sustot kažkur susirasti vietą, kur galėčiau tą padaryti šiltai. Tai tą ir padariau, susiradau vietą, kavinę, rozetę, tai video montuoju ir geriu kavutę ir užsisakiau dienos pusryčius čia. Omletas, biškį daržovių, porą skrebučių, tai bendroji sumo 18 eurų. Ant jie geras skonis, kad nes pradėjau juoktis. Čianais yra šitam kiaušinį sūrio ir krevečių, tai skonis žiauriai geras. Nu, skonis tai čia visko žiauriai geras. Kai valgai tik tai tuną, tai wow, jo. Nordkepas, 191. Fjordas nusėdęs visas. Snekernes. Gal reik ten važiuoti? Vilniop tą Nordkapą, ten gal dalins snikerių. Nu va, parduotuvėlė, ko man reikia, tai batono. Batono tikrai reikia ir gal truputį konservų. Gerai, galima apžiūrėti Norvegijos kainas, taip. Tarkim, bananai 2,8 euro kilogramas. Obuoliukai 3,9, beveik 4 eurų kilogramas. Grūdėta varškė 3,2 euro už 400 gramų. Bounty euros 60, čia mes yra ne iš dviejų, o iš trijų. Tokio aš Lietuvoje net nematęs. Tačiau žuvies kainos skardinėse realiai labai nesikandžia, lyginant su Suomija. Aliejuje euras yra po eurą 50, yra net va, savo sultise 30-40 centų. Ir šitos taip pat visai neblogos, sakyčiau. Na, eurą 70, tokios kilpos tomatose, skonis tikrai geras. Taigi mano šiandienos grobis už 20 eurų, pienas, kuris turėtų man padėti ir to pasiekti Nordkapą. Tai aš jį dabar išgersiu su šitom bandelėm. Šiaip norėjau dabar suvalgyti tuną, bet kadangi turiu pieno, tai pieno maišyti su tunu ne kažką. Tai šitas eis dabar, vakarieniai nusipirkau cottage cheese, tai čia grūdėta varškė, bus geras proteinų užtaisas vakare, kad rytoj ryte gerai startuočiau. Tuniukas papigiai, šitas biški brangesnis, bandelės, nes visos duonos batonai visi kieti kaip ragas, tai o šitos minkštos,
ir porą bounčių. Nu, tai sakyčiau, neblogai prasisukau. Po truputį atsiveria horizontas, tai automatiškai ir vėjas kyla. Dar susikiau mintį. Šiaip labai, manau, dažnai pakankamai jums padėkoju už palaikymą, tiek už psichologinį, tiek taip pat ir finansinį palaikymą. Ir kartais biškį pamirštų paminėti ir padėkoti savo remėjams. Tai jei ne šitas triukė ir šitas kelnes, tai Norvegijoje, Suomijoje aš jau seniausiai turbūt būčiau miręs iš šalčio, nuo lietaus. Ir visą kame, tai ačiū Lukla ir žinoma už tašes krosą bei priekinę bagažinę Bikolt ir dviratininkams LT, realiai vieninteliai remėjai, kurie prisidėjo finansiškai prie šitos kelionės, tai ačiū jiems ir žinoma savo sporto salėj, tai jeigu norit tokių kojyčių, kokias mano yra, nu gaila, dabar negaliu nufilmuoti. Tai užsukit į mano sporto salę. Žinoma, gaila, jinai tik tais Kaune yra. Ir tik tais grįžęs po kelionės, porą savaičių palisėsiu ir aš grįšiu į salę. Čia toksai pavargęs laivelis, krantai išmestas. Neliukas. Na ir va, važiuoja žmonės teistų neleis, žinoma, matomai šituose leistina, nes nu, nėra kito kelio. Šitas kelias, kurio aš dabar važiuoju, yra vienintelis kelias, kurio galima pasiekti Nordkapą. O kaip žinote, Nordkapą tikrai važiuoja daug dviratininkų ir manau, šitoje vietoje su tuneliais nėra problemų. Privažiavau įdomų ženklą, tai čia 0,2. Ir 73, tai čia tas intarpas, koks vėjo greitis gali būti. Kilometrai per valandą. Nežinau aš. Klausiu jūsų. Jeigu žinote, parašykite komentaruose. Na ir va, tuneliukas 3 km. Lendam. Ženklai rodo saugotis kaktomušos. Ok. Wow. Man žalia. Čia jums ne Vilniaus tunelys. Vėsoka, jo temperatūra nukrito. Jaučiasi geras, geras. Greitis 60. Šaligatvių nėra. Bet kelias geras, kokybiškas. Truputį kilimas, o po to matau vėl leisiuosi. Ir man pasakoja vienas vyrukas, kuris seka mano kelionę, kad žvėris labai mėgsta sulysti tunelius. Nu, gal ne šitojom regione, piečiau, kur yra karščiau vasarą, tai žvėris tiesiog vėsinasi tuneliuose. Tai sako, būna labai truputį pavojinga, ypač tiesiai išvažiavimais ir įvažiavimais tunelio. Nes apšvietimas nėra pats geriausias. Ta oranžinė švieselė tai man primena Kaune kur nors senamiesti arba kokį parką važinėjantis, tas būna senas apšvietimas. Tokia šviesa būna naktį, nes iš kitos pusės tai žinokit pasilgau, aš naktį tai buvo važiuoti tiesiog. Tai net taip pagalvojau, fainai būtų kažkur provincijai, kokiai Vokietijai, va taip naktį savo važiuoji. 12 nakties nėra nei mašina, nieko. Arba tiesiog ne, kokiam parkelį. Aš kartais mėgstu kokią 11, 12 išvažiuoju su dviračiu, tyku, ramu. Jokio vėjo, jokių žmonių.
ramuma, va tik tais tokia stulpų, tokia gatvė šviesa ir viskas. Dabar yra 3 nakties, atvykau iki Kebnių. Čia fjordas ir ką tik apturėjau. Tai sunkiausia gyvenime statymo palapinės dėl vėjo. Ir šiandien įvyksta 128 km. Tai manau, Mindauginės gerai pažymėtos. Ir rytoj laukia plus 80 km atkarpo iki Nordkapo ir tada polisis 2-3 dienos. Varau valgyti varškį ir smėgų miegoti.